Vienas dažniausias klausimas, pageidavimas, kurio sulaukiu tik iš planuojančių pradėti investuoti, tai pasidalinti informaciją, kaip jiems gali sektis investuojant, kokiu jie gali tikėtis rezultatų ir pavyzdžių, kaip sekasi kitiems investuojantiems. Ir šie klausimai yra labai objektyvūs, nes nepažįstu nei vieno asmens, kuris investuotų, neturint bent menkiausio lūkesčio uždirbti pinigų. Ir kadangi visa informacija, kaip kurioms akcijų rinkoms ir investuotojams sekasi uždirbinėti pinigus, yra prieinama viešai, šiame video pažiūrėsime, kaip pastarąjį dešimtmetį sekėsi investuotojams, investuojantiems JAV akcijų rinkoje, Europos akcijų rinkoje, pasaulio akcijų rinkoje, specifiškai technologijų sektoriaus kompanijas, bei parodysiu atitinkamų investavimo pavyzdžių, bei kaip galima pradėti investuoti. Ir nors praeities rezultatai negarantuoja tokių pat rezultatų ateityje, remiantis istoriniais duomenimis galima matyti, kokius pasiekti rezultatus yra realu ir prognozuoti, kelti duomenimis grįstus lūkesčius, kokių investicinių rezultatų galime tikėtis. Istorijos mokslas tam ir reikalingas, kad mokytis iš istorijos. Ir turbūt, kad nekartoti klaidų ateityje. Pavyzdžiui, investuoti į akcijų rinką, kuri uždirba kelis procentus ir tikėtis, kad neuždirbs dviženklę sumą pinigų procentalį. Smagu, kad užsukai į kanalą apie finansus, kur ketvirtadienį, šeštadieniais ir kartais sekmadieniais išmoksi daugiau apie investavimą bei pasisemsi investavimo idėjų. Žiūrėk video iki galo ir galimai rinksi, kur tinkamiausia vieta investuoti yra tau asmeniškai. Būsiu labai dėkingas, jeigu už šios apžvalgos ir palyginimo parašymo spustelsi like mygtuką ir būsi tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį, jeigu spraktasi subscribe mygtuką ir ant varpelio. Ačiū tau ir atsidėkojant, kad skyrei sekundę laiko spustelti like mygtukui. Va, su šitą nuorodą gali detaliai matyti ir sekti mano virš 25% metinių palūkanų kiekvieną mėnesį pasyvias pajamas išmokančias investicijas. Yra nusistovėjęs įsitikinimas, kad akcijų rinka vidutiniškai uždirba 8 procentus per metus ir tai yra labai klaidingas įsitikinimas. Akcijų rinkų yra ne viena ir ne dvi ir visos jos uždirba skirtingai. Pradedame nuo JAV akcijų rinkos ir kaip pavyzdį naudosiu plačią JAV rinką atspindinčio S&P 500 indekso ir jo fondo rezultatus. S&P 500 indeksas atspindi 500 didžiausių kompanijų akcijų vertę, JAV kompanijų akcijų vertę. Šiuo metu į indeksą pakliūna kompanijos, kurių vertė viršė 15,8 milijardus JAV dolerių ir indekso prižiūrėtojai prižiūri geriausių kompanijų sąrašus, kas 3 mėnesius juos atnaujinant. Paprastai tariant, iškategorizuoja visas JAV biržoje kotiruojamas kompanijas pagal atitinkamus kriterijus, braukia brūkšnį po 500 kompaniją ir sako, va, šios kompanijos šiuo metu yra pačios geriausios. O investicinių fondų ETF valdytojai vadovaudamėsi tuo sąrašu perka atitinkamų kompanijų akcijas ir atitinkamas parduoda. Čia labai supaprastintai. Tai geriausiai vertinimų kompanijų sąrašas nuolat kinta kas 3 mėnesius, bet vertinant pastaruosius 50 metų geriausių JAV kompanijų akcijų paketas vidutiniškai kyla vertė po 12,66 procentus per metus, o pastaruosius 10 metų vertina 2014-2023 metų rezultatus, jis vidutiniškai kyla po 13,13 procentų per metus. Tai investuojant ateinančius 15 metų, pavyzdžiui, po 200 eurų per mėnesį ir turint tokią pat investicinę grąžą, kurią vidutiniškai turėjo investuotojai pastaruosius 10 metų, galima tikėtis turėti 112 551 eurą investicijose, suinvestavus 36 tūkstančius savo pinigų pamėnesiui. Tai yra daugiau nei patriguminti investuoti pinigai. O pats investavimas yra labai paprastas, parodysiu S&P 500 indekso fondo pavyzdį, kaip atrodo pats investavimo procesas ir toliau žiūrėsime, kaip iki šiol sekėsi investuojantiems kitose rinkose. S&P 500 fondo pavyzdys galėtų būti SPDR S&P 500 ETF fondas, investuojantis į 503 didžiausias ir geriausiai vertinimas JAV įmonės. Fondas valdo 3 milijardus 893 milijonus eurų investuotojų turto ir taiko labai mažą 0,03 procentų mokestį. Tai už 1000 eurų investicijose pasiema 30 centų mokestį. Investuoti į šį ir panašius fondus ETFus galima per didžiuosius bankus ir online brokerius. Aš jau 3 metai investuoju per Freedom24 brokerį. Brokeris taiko vienus mažiausių mokesčių Europoje, taiko fiksuotą 2 eurų mokestį už pirkimo pardavimo sandorius plus 2 centai už kiekvieną perkamą fondo vienetą arba akciją. Yra prieinamas labai didelis investicijų pasirinkimas ir kas man dar labai tiko ir patiko, tai
savitarna yra labai aiškiai ir paprasta naudojama. Ir šiuo metu galioja akcija, jeigu dar neturi Freedom24 paskyros, susikūrus paskyrą ir pradėjus investuoti iki spalio 31 dienos, galima gauti iki 20 akcijų dovanų priklausomai nuo investuojamos pinigų sumos. Specialius akcijos kodus ir vardinę registracijos nuorodą rasi video aprašyme ir čia bus mano paruoštas trumpas instrukcinis registracijos video. Tai susikūrus paskyrą ir prie jos prisijungus, prekybos skiltyje suvedu minėto fondo trumpinį SPI_L.EU. Nurodau, kad noriu pirkti fondo vienetus po 11,94 €. Pirksiu 10 fondo vienetų viso už 119,40 €. Spaudžiu pateikti pirkimų užsakymą, paspaudžiu patvirtinti ir viskas. Taip paprastai ir greitai atrodo investavimo procesas. Paskyrą susikurti taipogi yra labai paprasta ir tai trunka greičiau nei 10 minučių. Registracijos nuorodą rasi video aprašyme. Dabar žiūrim, kaip sekėsi investuojantiems į Europos akcijų rinką. Kaip yra S&P 500 indeksas atspindintis JAV akcijų rinką, taip pat yra indeksų atspindinčių Europos kompanijų akcijų kainą. Pavyzdžiui, Eurostoxx 50 indeksas atspindintis 50 stambiausių kompanijų iš 11 eurozonos valstybių bendrą jų akcijų vertę. Šis indeksas jau būna peržiūrimas ne kas 3 mėnesius, o kas 12 mėnesių, tai kas metus rugsėjo mėnesiais. Vertinant tą patį 2014-2023 metų laikotarpį 50 geriausių eurozonos kompanijų akcijų paketas per metus kyla vertė vidutiniškai po 5,71 %. Šio fondo pavyzdys galėtų būti iShares Core Eurostoxx 50 fondas. Turi 51 skirtingą kompanijos akciją, valdo 4,337 milijonus eurų investuotojų turto, kaip ir ankstesnis fondas reinvestuoja gaunamus dividendus iš kompanijų, kas dar labiau padidina investavimo rezultatus ir taiko jau kiek didesnį 0,1 % turto valdymo mokestį, kas reiškia už 1000 eurų investicijose per metus fondas nuo tavęs ir manęs nuskaičiuotų 1 eurą mokesčių. Šiuo metu vieną fondo vienetą galima įsigyti už 178,82 €. Fondo trumpinys, kurį reikėtų rašyti brokerio paieškoje, yra CSX5.eu, CS, Counter-Strike. Buvo toks žaidimas, man atrodo, dar yra ir gan populiarus. Pats investavimo procesas atrodo taip pat kaip ir į JAV akcijų rinkos fondą. Investuojant ateinančius 15 metų po 200 eurų kiekvieną mėnesį į šio indekso fondą, suinvestavus tuos pačius 36 tūkstančius eurų po mėnesių, galima tikėtis investicijose turėti 57 017 eurų. Tai beveik dvigubai mažiau negu JAV akcijų rinkoje, bet ar mažesnė investicinė nauda šiuo atveju reiškia saugesnį investavimą? Visiškai ne. Pinigai kaip JAV rinkoje yra investuojami į kompanijų akcijas, taip ir šis fondas visus 100% pinigų investuoja į kompanijų akcijas. O ar reikėtų dalį investicijų turėti ne JAV akcijų rinkoje? Aš sakyčiau taip, kad nebūti 100% priklausomų nuo JAV ir pasinaudoti potencialiai kitos negu JAV akcijų rinkos augimu. Aišku, ne visais atvejais ir ne visom investavimo strategijom taikant, tai būtų tinkamas komentaras, tai nėra tokio vieno atsakymo į visose situacijose. Ir tai yra mano nuomonė, ne investavimo rekomendacija. Toliau pasaulio akcijų rinka, tai kaip galima rinktis specifinį regioną sektorių investavimų, taip pat galima investuoti iš karto į visas didžiausias ir geriausiai vertinamas kompanijas pasaulyje. Vienas iš indekso atspindinčių geriausių pasaulio kompanijų akcijų kaina yra MSCI World indeksas. Tiesa, S&P 500 indeksas taip yra vadinamas, nes jį sudaro ir prižiūri Standard & Poor's, na, o 500 tai nes 500 kompanijų, Eurostoxx 50 tai iš pavadinimo, manau, aišku, o MSCI World indeksą sudaro ir prižiūri Morgan Stanley Capital International. Vertinant išsivysčiusių valstybių kompanijas, šis indeksas yra lyginimo vertinimo etalonas, toks taip pat kaip ir S&P 500 indeksas JAV rinkai. Pastaruosius 10 metų pasaulio akcijų indeksas kyla vertė kiek mažiau negu JAV akcijų rinka, bet gerokai daugiau negu Europos akcijų rinka, vidutiniškai po 10,21 % per metus. Pasaulio akcijų rinkos fondo pavyzdys galėtų būti SPDR MSCI World ETF-as. Fondas investuoja į 1410 geriausiai vertinamas kompanijas, perka jų akcijas iš 23 išsivysčiusių valstybių. Tai kur kas didesnis skirtingų akcijų paketas negu pastarųjų dviejų pavyzdžių. Fondas valdo 7,461 milijoną eurų investuotojų pinigų. Fondas taip pat reinvestuoja kompanijų išmokamus dividendus ir fondas taiko 0,12 % dydžio mokesčius. Tai nuo 1000 eurų investicijose per metus atskaičiuos savo 1,20 € mokesčiai.
mokesčiais. Ir į šį fondą galima pradėti investuoti nepilnais 35 eurais, bent jau šio video filmavimo metu vieną fondo vienetą galima įsigyti už 34 eurus ir 61 centą, o fondo trumpinys, pagal kurį jį galima rasti brokerio paieškoje, yra SPPW ir .eu. Tęsiant investavimo rezultatų pavyzdį, su šiuo fondu per 15 metų suinvestavus tuos pačius 36 tūkstančius per mėnesiui ir fondų uždirbant po 10,21% per metus, galima tikėtis turėti 85 230 eurų investicijose 15 metų gale. Na ir pažiūrime palyginimui, kokius galima turėti rezultatus, jeigu nenorima investuoti į plačią rinką, o norima investuoti konkrečiai tik į geriausiai vertinamas technologijų sektoriaus kompanijas. Geriausiai vertinamų technologijų kompanijų akcijų paketas per pastarąjį dešimtmetį vidutiniškai vertė kilo po 19,42% kiekvienais metais. Tokio technologijų kompanijų ETF pavyzdys galėtų būti SPDR MSCI World Technology fondas, tai fondas atspindi tą patį MSCI World Technology indeksą ir investuoja į 156 geriausiai vertinamas technologijų sektoriaus kompanijas. Fondas valdo 641 milijoną eurų investuotojų turto, reinvestuoja kompanijų mokamus dividendus ir taiko 0,3% turto valdymo mokestį. Tai jeigu investuoti ateinančius 15 metų su tokia pati investicinė grąža, kuri buvo vidutiniškai pastaruosius 10 metų, pamėnesiu investuojant 200 eurų ir suinvestavus viso 36 tūkstančius, 15 metų gale parduoti investicijas galima būtų už 213 336 eurus. Į fondą šiuo video filmavimo metu galima pradėti investuoti nuo 148 eurų ir 88 centų, o patį fondą galima rasti brokerio paieškoje suvedus jo trumpinį wtch.eu. Taigi, kiek galima tikėtis uždirbti pinigų investuojant priklausys nuo to, kur bus investuojama. Kaip ir matei pavyzdžiuose, yra fondų uždirbančių iki 6% ir yra fondų uždirbančių virš 19% vidutiniškai per metus. Praeities rezultatai neatspindėti ties rezultatų, jie tik gali parodyti, ko galima tikėtis ateityje. Tai iš Europos akcijų rinkos tikrai nereikėtų tikėtis tokių rezultatų, kuriuos turi technologijų sektoriaus fondai. Na, o prarasti pinigus investuojant į tokius ir panašius fondus, kurie buvo demonstruoti pavyzdžiuose, įmanoma tuo atveju, jeigu visos kompanijos, į kurias investuoja fondas, bankrutuotų, arba jeigu pats ar pati nuspręstum parduoti investicijas, jų kainai kiek pakritus, vietoj to, kad palaukti investicijų vertės atsistatymą. Kiek uždirba mano investicijos ir kur investuoju, aš gali matyti ir sekti gyvų laikų su šią nuorodą. Jeigu dar tik planuoji pradėti investuoti arba jeigu jau investuoji, bet dar neturi Freedom 24 paskyros, susikuriant paskyrą iki spalio 31 dienos gali gauti iki 20 akcijų dovanų, priklausomai nuo investuojamos pinigų sumos. Akcijos kodus rasi video aprašyme ir vardinė registracijos nuoroda bus ten pat, o šiame trumpame registracijos instrukcijame video gali pamatyti, kaip susikurti paskyrą be klaidų per 10 minučių. Sėkmingo investavimo ir pasimatome kaip visą ketvirtadienį, šeštadieniais ir kartais sekmadieniais.